Pro Vilniaus oro uosto vartus įžengusi Simona Krupeckaitė švytėjo iš laimės. Nyderlanduose pelnyta bronza 13 pasaulio čempionatų apdovanojimas tituluotos treko dviratininkės kolekcijoje. Atrodytų eilinis medalis taupyklėje, tačiau iš tikro Krupeckaitė jis ypatingas, nes lauktas itin ilgai, net 6 metus. Taip, tikrai. Tikrai visi kiti apdovanojimai prieš jį, galiu pasakyti, kad nublanksta. Aš tiesiog buvau labai patenkinta, nes iš tikrųjų galvojau, kad likau 4. Arba netgi 5. Nes ten finišas buvo vos per plauką, tai tikrai labai džiaugiausi ir galima sakyti, kad gavau ir dievo dovaną, šiek tiek galbūt angelėlis mane pastumėjo, padėjo. Pasak Krupeckaitės, šis medalis ilgai lauktas postumis siekti pergalių, galbūt net Tokijo olimpiadoje 2020-aisiais. Vis dėlto Lietuvos atletė apie ateitį kalba atsargiai. Kūno kultūros ir sporto departamentas beveik perpus nurėžė finansavimą Lietuvos dviračių sporto federacijai, šiemet gavusi 180 tūkstančių eurų. Mes sportininkai esam pripratę nežiūrėti tai, kas vyksta politikoje, mes darom savo darbą. O tie, kas nemoka daryti savo darbo, tai tegul jie vertina savo darbo vaisius. Mes vertina medaliais, o jie vertina kitaip. Tai tiesiog, jeigu reikalinga dviračių sportui vien mūsų komandai, aš kalbu apie sprinto komandą, išvažiuoti į varžybas daugiau negu 100 tūkstančių, o jeigu duoda visai federacijai ir visam dviračių sportui apskritai Lietuvoje tokią pat sumą, tai apie kokį aukštą sportą galima kalbėti. Krupeckaitė dar metų pradžioje po triukšmą sukėlusios finansavimo pertvarkos pareiškė galvojantį apie emigraciją kartu su vyru ir treneriu Dmitrijumi Leopoldu. Leopoldas praėjusių metų pabaigoje gavo atleidimo lapelį iš departamentui pavaldaus Lietuvos olimpinio sporto centro, kuris buvo reformuotas. Tai nėra, ta prasme, kažkoks tai gazdinimas. Jeigu čia jūs mums neduosit, mes išvažiuosim, mes taip nesakėm. Mes ir kalbėjom apie tai, kad jeigu vyksta tokie reikalai, aš tai manau, man tai taip atrodo, kad tai yra sporto žlugdymas Lietuvoje. Jeigu vyksta tokie reikalai, tai tiesiog, kodėl mes turime aukoti savo gyvenimą ir tai, kas mums patinka, vardan to, ko nereikia, tam vardan, ko mes dirbam. Krupeckaitė iki kovo pabaigos ilsėsis, o po to pradės ruoštis dar vienam sezonui, kuris žada daug iššūkių. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius.